Sveiki, šiandien nuodėmių rubrikoje Humans of SF turime filosofijos fakulteto dėstytoją Joną Dagį. Pasisveikinkite. Sveiki. Gali prisistatyti, pavyzdžiui, ką veikiat, ką darot? Aš esu Jonas Dagys, gyvenu Vilniuje, dirbu filosofijos fakultete. Taigi pirmasis klausimas būtų, taip formaliai pasakius. Kodėl pasirinkote filosofo kelią? Aš nežinau, gal jūs studijuodami ir galvojat, kad jūs pasirinkot jau tą kelią, bet aš studijuodamas tai taip negalvojau ir dabar man ta frazė filosofo kelias yra kažkokia tokia labai, labai skambi. Tiesą sakant, aš nelabai mėgstu, kai mane vadina filosofu, nes nelabai save tokiu ir laikau. Filosofas, matot, yra bent jau Lietuvos kultūrinėje aplinkoje labai toksai keistas daiktas. Baltų avių būrelį. Filosofais įprastai yra vadinti nebūtinai akademinio pasaulio žmonės, o žmonės, kurie galbūt, net nežinau, keistai ar dar kaip nors kitaip masto apie kažką. Tai tas filosofo toksai įvaizdis yra visiškai ne akademinis ir kai kalbame apie filosofo kelią, tai dažnai įsivaizduojama, kad čia yra kažkas tai tokio. Tai aš tokio kelio niekada nesirinkau ir aš į tokį klausimą net nelabai žinau, ką ir atsakyti. Kodėl pasirinkau filosofo kelią, niekada tokio pasirinkimo nemaščiau. O kodėl aš esu čia, tiesiog taip susiklostė aplinkybės, kad bestudijuodamas filosofijos fakultete, filosofija bakalauro programoje, aš tikrai nežinojau, kas bus toliau, nebuvau tikras, kad aš liksiu šitam fakultete ir apskritai su filosofija ką nors veiksiu gyvenime, nes per mažai turbūt apie tą filosofiją žinojau, o paskui kažkaip magistrantūroje ir dar labiau doktorantūroje turbūt paaiškėjo, kad čia yra pakankamai įdomių dalykų, kuriuos galima dar nuveikti ir taip ir nutiko. Kokia kvailiausia mintį esate girdėję apie filosofus, arba bent jau teoretikus? Net nežinau. Apie filosofus kvailų minčių gal gali būti daug. O kokia jūs kvailiausia esat girdėjęs? Aš negirdėjęs, tikrai ne. Nežinau, man neateina į galvą dabar jokia kvaila mintis apie filosofus. Tai yra gal keistų minčių, kurios kartais šiek tiek suglumina. Gal stereotipų? Pavyzdžiui, kad klausimas užduodamas, ką dirbsi filosofiją baigęs?